sukūriau Lietuvą valstybę. Rinkau iš gabalėlių, iš jūros, žemės ir dangaus. Širdies įdėjau, daug įdėjau. Valstybę auginau, širdį turėjau visą laiką. Mes šiandien susirinkom į savo valstybės gimtadienį ir jį galim švest ir tą darom laisvai ir linksmai. Tačiau dėja dalis mūsų kaimynų to daryti negali, jie negali švesti savo gimtadienio. Tai irgi mūsų iškovojimas. Ir iš tiesų, ką tik karalius Mindaugas čia kalbėjo apie valstybės sudėjimą, sudėliojimą, suklyjavimą po gabalėlį, kad pasaulis sužinotų beveik prieš 800 metų, kad yra tokia valstybė, kad yra davė žinia visam pasauliu, kad yra Lietuva. Ir šiandieną mes ją turim saugot, mes turim būti už ją atsakingi. Su valstybės diena, su Lietuva. Ir duonos kvapas, ir šilo takas, visa tai. Čia mano mėlynas dangus ir saulė.
Alytaus rajono savivaldybės tarybos sprendimu Alytaus rajono garbės piliečio vardas suteiktas Ipolitui Makulavičiui. Alytaus apskrities totorių bendruomenės pirmininkui, Raižių musulmonų religinės bendruomenės pirmininkui, Punios seniūnijos Raižių seniūnaitijos seniūnaičiui už Alytaus rajono vardo garsinimą, puoselėjant lietuvių ir totorių bendrumą, istorijos ir kultūros tautinio identiteto saugojimą. Alytaus rajono garbės pilietis Ipolitas Makulavičius. Prašome Alytaus rajono merą ir Ipolitą Makulavičių pasirašyti Alytaus rajono garbės piliečių knygoje. Prašome priimti garbės piliečio regalijas. Padėkos gėlės garbės piliečiui. Iš tikrųjų, jeigu kaip pagal atsimenat, senolė tikriausiai ir jaunoji karta puikiai žino, kad 1948 metais, gegužės 23-25 dieną, buvo didysis trėmimas Lietuvos gyventojų į Sibirą. Tame tarpe ir mūsų tarpo ištrėmė 4 šeimas, bet senolė nepabūgo, išlaikė dvasia ir išlaikė savo tautiškumą. Ir mes jaunoji kartą pakilom ir atstatėm. Ačiū visiems, kas puošėt kaimą, seniūniją, rajoną. Ačiū. Kviečiu visus atvykti į Raižius Liepos 11 dieną, sudalyvauti mūsų šventėje, pasižiūrėti, kaip iš tikrųjų mes gyvenam, ką mes pasiekėm ir kuo toliau siekim. Ačiū labai visiems. Thank you.